Pralošėm trečią ketvirtį, 27-12 ir viskas, manau, buvo įspręsta ir pralošėm kaipgi. Buvom žaidime po dviejų kelinių, stengiamės, bet pradėjom žaisti, ko neturim žaisti. Įsibalansavom, padarėm klaidas, pradėjo ant greito polimo, Pasvalys nubėgo, sumetė lengvus taškus ir atsiplėšė. Pritrūko gal ir suolo, ir priekinės tos linijos? Aš nekalbu dabar apie suolą. Suolą aišku pritrūko, nes priekinė linija taškų nedarė. Keitimai, aišku, ką ten darydavo pas mus Kupšas, to šiandien mes neturėjome, tai buvo didelė skylė, bet tai skaitau, kurie gauna dabar žaidimo laiką, jie turi jį išnaudoti. Jie nėra atsarginiai kažkokie žaidėjai, yra laikas turi išnaudoti, o nebūt nulinis. Žiūrint į turnyrinės lentelės situaciją, komandos tokios panašios. Tiek pat pergalių, tiek pat pralaimėjimų, vienas pagrindinių varžovų jūsų kol kas, bet trečias pralaimėjimas prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Neparankus varžovas jums? Mes neprieinam prie tų varžybų maksimaliai pasiruošę, nes pirmas varžybas, atsimenu, su jais žaidėm pačias sezono pradžioje, pirmas ir antras, mes nebuvom absoliučiai pasiruošę, namuose pralošėm nedaug. Šitas varžybas mes nepriejom irgi pasiruošę, nes eilė žaidėjų sirgo ir Volkų žaidė. Tris dienas nesportavęs, ačiū, kad išėjo į aikštelę iš viso išėjo, nes nebuvo kam žaisti. Dar eilė žaidėjų sirgo, nebuvo galimybės pasportuoti 5 prieš 5 normaliai. Taip kad, aišku, čia mūsų problemos.